Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime spalio 7 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, yra pora savaičių iki jaunaties, kuri bus spalio 21 dieną. Tiek šias, tiek mėnesio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą, jas visas 3 supliusuoti, tokiu būdu jūs matysite ypatingai išsamų mėnesio vaizdą. Kas žiūrėjote mano praeitas prognozes, tai jau girdėjote, jog šiuo metu elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com yra taikoma 30% nuolaida pusmečio bei metinėms prognozėms ir 30% akcija galios tik tai pirmam 100 užsakymų. Tai prognozės įrašymo metu likę tik tai 12 paskutinių vietų. Kai paskutinieji 12 norinčių klientų įsigys pusmečio arba metinę prognozę, ypatingas pasiūlymas dings ir elektroninėje parduotuvėje jūs vėl matysite kainą be nuolaidos. Tai kas planavote įsigyti šias prognozes, dar turite šiek tiek laiko tai padaryti. Na ir jeigu dar yra tokių, kurie neklausėte savo zodiako ženklų į spalio mėnesio prognozes, tai rekomenduoju nueiti ir paklausyti įžangos. Kadangi greitu metu pas mus atkeliaus retrogradinis Merkurijus, tai spalio mėnesio prognozėse detaliau aptariau būtent kokiomis datomis ko reikia saugotis. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai esu dėkinga už tokį aktyvumą, įsitraukimą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, visiems atrašau ir kiekvienam palinkiu didžiausios sėkmės. Jeigu žiūrėsite šią prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko, tokiu būdu šią prognozę galės pamatyti didesnis kiekis žmonių. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės paspaudus užsiprenumeruoti mygtuką. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai, pagrindinis įvykis avinams spalio pilnaties laikotarpiu. Na kągi, avinukai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito didysis arkanas žynė. Na, tai yra labai moteriška korta, jinai susijusi ne su išoriniu pasauliu, o su mūsų intuicija, su viskuo, kas vyksta mūsų viduje. Šita korta nėra ta, kuri jūs kviestų imti, veikti, daryti kažką tais. Šita korta labiau sako, atkreipkite dėmesį, kas vyksta jūsų viduje. Neskubėkite imtis veiksmų, neskubėkite daryti kažkokias tai išvadas, neskubėkite nieko teisti, nes gali būti, kad jūs situacijos pilnai nematote. Ir ten, kur jūs nematysite kažko tai savo akimis, reikės pamatyti kliaujantis savo intuiciją. Žynės kortoje dažniausiai yra reprezentuojama tarologė ir dažniausiai jūs pamatysite, kad jinai stovi tarp 2 stulpų, tarp balto ir juodo, kas reprezentuoja priešingybės gyvenime. Ir šiuo atveju tarologė yra lyg tarpininkė tarp pasaulių, tarp sąmonės ir pasąmonės, tarp išorinio pasaulio ir vidinio pasaulio. Ir būtent šita korta moko priimti abi energetikas ir jas subalansuoti. Tai reiškia, jeigu visą gyvenimą kliovėtės tik logiką, per šias 2 savaitės jūs turite atkreipti dėmesį į savo intuiciją. Daugiau analizuokite, nepriiminėkite jokių skubotų sprendimų, nes galite nematyti visko aiškiai, taip? Taipogi, kadangi žynė yra tarologė, tai labai dažnai, kai iškrenta šita korta, žmonės sužino kažką tais, ko jie nežinojo, kas buvo nuo jų slepiama. Tai per šias 2 savaitės gali atkeliauti iki jūsų žinia, informacija susijusi ar su jūsų darbu, ar su asmeniniais santykiais, ar su šeimos nariais, ar su vaikais jūsų, taip. Galbūt kažko jūs apie juos nežinojote. Ir kažkokia svarbi informacija pagaliau jūs gali pasiekti ir ta uždanga atsiveria, taip jums viskas tampa aišku.
Taipogi žinė yra, savo srities specialistė, net jeigu ne tarologė, taip, bet šita moteris turi daug išminties. Tai gali būti, kad per šias 2 savaitės šalia savęs jūs rasite tokią moterį ir jeigu jinai su jumis pasidalins tą išmintimi, tai įsiklausykite į tai, ką jinai sako, taip. Tai gali būti tiek jūsų mama, tiek jūsų senelė, tiek jūsų sesė, tiek karjeros mentorė, tiek šiaip kažkokia tai pažįstama moteris, kuri jau gyvenime kažko tais yra mačiusi. Tai yra ir motinystės korta. Tai galbūt kažkam bus svarbi būtent motinystės tema. Arba jūs apskritai patrauks visos tokios temos susijusios su ezoterika, emocijom, mūsų vidiniu pasauliu. Galbūt net pasikreipsite per šias 2 savaitės, taip asmeniškai, į tarologą, astrologą, numerologą, net gali būti ir į psichologą, psichoterapeutą, taip visos moteris, kurios dirba su mūsų jausmais, emocijom. Tai per šias 2 savaitės nepamirškite išlaikyti pusiausvyros, jeigu visą laiką buvote tas žmogus, kuris elgėtės impulsyviai arba vadovavotės tik tai logika, tai atkreipkite dėmesį į savo intuiciją. Net jeigu, pavyzdžiui, viskas sutartyje atrodys sėkminga ir kaip sviestų patepta, o jūs jausitės prie to žmogaus nemaloniai, tai geriau būtų, kad jūs su tuo žmogumi jokių tai sutarčių nepasirašinėtumėt, taip. Pavyzdžiui, galbūt jūs bendraujate su tuo žmogumi, bet po to jūs jaučiatės labai išsekusi, taip, kad jums net nėra jėgų namuose su namiškiais pakalbėti, ar jūsų nuotaika staigiai krenta žemyn, taip, jūs pasidarote tokia apatiška ir liūdna. Tai reiškia, kad netinka jums tas žmogus energetiškai, galbūt jūs jaučiate kažką nemalonaus, taip, iš to žmogaus. Tai atkreipkite dėmesį į tokius dalykus, ir tiesiog šios 2 savaitės yra puikus laikas, pavyzdžiui, padirbėti su savo baimėmis, su savo nerimu, kažkokiamis tai nepradirbtomis emocijomis, kurias gal anksčiau tiesiog nurijote ir niekam neparodėte, taip. Tai pasimkite kažkokią tai gražią užrašinę ir pabandykite padirbėti su savo vidiniu pasauliu. Ir neskubėkite teisti, nes gali būti, kad ne visą situaciją jūs matysite, kažkas gali būti neaiškaus. Tai yra laikas, kai reikia kaupti informaciją, ją analizuoti, bet nesimti jokių staigių pokyčių. Plius žinės korta tai yra mėnulio korta, o mes turime pilnaties laikotarpį ir kaip žinome, pilnatis yra kaip ir tokia mėnulio fazių pabaiga, taip. Tai per pilnatį dažniausiai žmonės deda paskutinį tašką, gali išaiškėti kažkas, kas buvo iki to laiko nežinoma, tai panašu, kad jūs pilnai galite pajausti tą spalio pilnaties energetiką. Tai avinukai, linkiu jums didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkėlimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko ir taipogi nepamirškite apie ypatingą rudens pasiūlymą, kuris jūsų laukia elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. O mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams spalio pilnaties laikotarpiu. Jautukai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito nuostabi korta, monetų 10. Monetų 10 yra finansinės gausos korta ir šeimos kaip vertybės korta, finansinio stabilumo korta. Apskritai 10 pas mus reprezentuoja tam tikrą rezultatą. Monetų 10 rodo, kad galite gauti labai sėkmingą rezultatą už tai, ką darėte prieš tai, taip. Tai gali būti rezultatas darbe, tai gali būti tam tikras rezultatas šeimoje. Monetų 10 apskritai būtent jungia šitas energetikas, tai yra šeimos energetika ir finansų energetika, dėl to visi reikalai susiję su šiomis 2 temomis gali būti labai sėkmingi per šias 2 savaitės.
Pavyzdžiui, jūsų kaip šeimos biudžetas gali išaugti. Ir tai gali būti ne dėl jūsų, o pavyzdžiui dėl jūsų antrosios pusės ar vaikų ar tėvų taip padidėjusių pajamų. Tai gali būti ir viena kažkokia didžiulė išmoka. Tai gali būti ir pavyzdžiui sėkmingas šeimos turto pardavimas arba pirkimas. Gali būti, kad padidėja šeimos turtas. Gali būti sėkmingi paveldėjimo klausimai. Gali būti šeimos verslas, taip, kadangi šeima ir pinigai. Gali būti tam tikras stabilumas, kuris bus ilgalaikis, kurį galite perduoti iš kartos į kartą, taip, kuris bus aktualus ne tik jums, bet ir ateinančioms kartoms. Tai yra stabilumo korta, pasiekimų įtvirtinimo korta, šeimos korta, finansinio saugumo korta, gali išaugti jūsų statusas, galite pasijausti saugiau, tvirčiau būtent materialiam pasaulyje, taip. Galbūt jūs nuspręsite, pavyzdžiui, pradėti kažką jau dabar daryti dėl savo vaikų sėkmingos ateities, taip, galbūt nuspręsite, kad atėjo laikas taupyti ar investuoti savo vaikų ateities studijoms, taip, kurios gali būti brangios, arba kažkoksai tai visos šeimos investicinis draudimas. Taipogi viskas, kas susijęs su šeimos susibūrimu, taip, kažkokia tai šventė gali būti, giminės susirinkimas, susitikimas, kurio metu gali būti peržiūrimi turto reikalai, taip, turto klausimai. Jeigu jums yra aktualūs santykiai, tai jūsų santykiai gali pereiti į kitą lygį, taip, galbūt su antraja pusė nuspręsite įsigyti būstą, ar kartu persikraustyti, ar atkeliauja šeimos pagausėjimas. Viskas, kas kuria tokį labai tvirtą, apčiuopiamą fundamentą jūsų abiejų kaip poros kartu. Tai jautukai jums iškrito labai nuostabi korta, kuri kviečia suvokti, kad tikrasis turtas slypi santykiuose, tradicijose, bendradarbiavime, gebėjime kurti kažką tai tvirto, stabilaus ne vienam, o su kažkuo taip ar būryje savo artimų mylimų žmonių. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Ir taipogi nepamirškite apie ypatingą rudens pasiūlymą, kuris laukia jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams spalio pilnaties laikotarpiu. Na kągi, dvyniai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito taurių tūzas. Taurių tūzas yra nuostabi korta visiems dalykams susijusiems su teigiamais, pozityviais jausmais, emocijom bei kūryba. Taurių tūzas gali rodyti naujus santykius arba emociškai malonų laiką kartu jau su savo esamu partneriu. Šita taurė gali atnešti jums džiugę žinią, kuri pripildys jūsų taurę būtent iki viršaus pozityviomis emocijomis. Tai gali būti kažkoksai tai pasiūlymas, tai gali būti kažkokia džiugė žinia, tai gali būti pasipiršimas, vestuvės, žinia apie šeimos pagausėjimą. Kažkas jums gali tiesiog pasakyti kažkokį komplimentą, pakviesti į pasimatymą. Puikia korta būtent keliauti kažkur pailsėti, kur yra vandens telkiniai ar spa, sakykim taip. Puikia korta kūrybinėms veikloms. Tapimas, šokiai, fotografija, viskas, kas susijęs su menu arba nueiti kažkur tais į meno galeriją, į muziejų, taip. Panašu, kad emociškai jūs turite jaustis labai gerai. Jūsų vidus bus pripildytas pozityvių emocijų. Ir kiekvienam iš jūsų tai bus skirtingos priežastys, bet jūs turėsite ne vieną galimybę pasidžiaugti. Net jeigu tai bus, sakykime, darbo kažkoksai tai pasiūlymas, tai jums jisai bus prie širdies. Taip, čia yra labai
širdinga korta, susijusi su jūsų širdimi, kas jums širdžiai yra miela. Tai kad ir kas tai bebūtų, jūs labai džiaugsitės tuo, taip, ta situacija, ta žinia, ta naujiena, tais užsiėmimais. Puiki korta yra būtent tiem žmonėms, kurie dirba kūrybos srityje, taip, kurie kažką tais kuria, tai jūs galite pajausti būtent tą įkvėpimą, taip, kažką tais kurti, būti aktyvesniais. Galbūt tai yra kažkokio tai kūrybinio projekto pradžia, taipogi nuostabi korta. Bet apskritai tai šita korta tiesiog rodo, kad ar tai bus darbo situacija, ar tai bus asmeninių santykių situacija, bet tai jums kels didžiulį pasitenkinimą, taip, ir tiesiog kaip šitoje iliustracijoje emocijos trykš per kraštus, taip mes čia matome, kaip džiaugsmas trykšta per kraštus. Tai labai pozityvi ir jausminga korta jums iškrito. Taipogi šita korta kviečia jūs atsiverti, taip, neužgožti savo jausmų, būti labiau emociškai prieinamiems visoms naujoms galimybėms, kurios pas jūs atkeliauja. Na ir taipogi tai gali būti korta rodanti, kad ateina į jūsų gyvenimą naujas etapas ir kad jūs išsigydėte senas žaizdas, taip, kad jūs esate atviri naujoms patirtims ir nebetempėte iš praeities savo senų tam tikrų tais žaizdų, taip, keliaujate į naują etapą, pilnai išsigydę emociškai. Tai būtent tai yra ir tokio emocinio pagijimo korta. Tai dvyniai, linkiu didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko ir taipogi nepamirškite apie visus ypatingus rudens pasiūlymus laukiančius jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams spalio pilnaties laikotarpiu. Na kągi, vėžiukai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito didysis arkanas saikingumas. 4 ženklas ir dar kol kas nei vienam neiškrito judrios kortos. Visiems krenta labai tokios dvasiškos, religingos kortos, brandžios kortos, ramios kortos, tai ir jums neišimtis. Saikingumas yra viena lėčiausių kortų, kuri kviečia turėti kantrybės. Ir jeigu kažkas neisis taip greitai, kaip jūs tikėjotės, pasikliaukite, kad yra tas magiškasis laikas, kad jūs gausite viską, kai ateis pats tinkamiausias laikas. Tai šita korta privers jūs, sakykime, padirbėti su savo kantrybe, taip, išmokti būti kantriais. Taipogi saikingumo korta kviečia atrasti aukso viduriuką, tą balansą, suderinti net ir nesuderinamus dalykus. Ką tai reiškia? Per šias 2 savaitės jūs galite pajausti, kad jums bus ypatingai svarbu derinti, pavyzdžiui, darbą ir asmeninius santykius, arba darbą ir poilsį, arba rasti kompromisą asmeniniuose santykiuose, net kai atrodo, kad toli gražu iki to kompromiso, taip? Būtent suderinti nesuderinamus dalykus. Galbūt reikės darbe ieškoti kompromiso, taip? Tai turite surasti tą pusiausvyrą, harmoniją, suderinti nesuderinamus dalykus. Taipogi nepamirškite, kad saikingumas, šita korta ne šiaip sau turi tokį pavadinimą, turite turėti saiką viskame. Būtent tame ir yra džiaugsmas gyvenime, taip, kad ir kaip jūs būtumėte alkani, nepersivalgykite, taip, nes po to jau ir dingsta tas džiaugsmas, kai mes turime kažko per daug su kaupu, taip. Nepadauginkite alkoholio, neužsisėdėkite, nepamirškite pajudėti, taip, jeigu visada judat, nepamirškite pailsėti. Saikingumo korta yra puikiai askezėm, būtent kai save apribojam šiandieną dėl ateities puikesnio rezultato. Tai galėtumėt irgi papraktikuoti askezę. Tai ne tik tvirtina charakterį, jūsų ištvermę, bet ir duos jums naudos ateityje. Ką tai reiškia?
Išsibraukite iš savo raciono bent porai savaičių perdirbtą cukrų, taip. Jūs pamatysite, kaip hormonai kitaip pradeda veikti, būtent tie laimės hormonai, taip. Kaip ateina sotumas, kai nešokinėja insulinas, nesinori visada užkandžiauti, kai miego kokybė pagerėja, taip, kai energijos šuolių tokių stiprių nebėra. Galbūt jūs mėgstate iki vėlo vakaro sėdėti, žiūrėti serialus, galbūt atėjo metas šiek tiek pagerinti savo miego rutiną, taip, ir eiti anksčiau miegoti ir anksčiau atsikelti. Galbūt jeigu visada impulsyviai kažką pirkote, susivaldykite bent porai savaičių nuo to ir jūs pamatysite, kaip jūsų sąskaitoje pasilieka didesnis kiekis santaupų, taip. Tai pamastykite, kas jūsų gyvenime jums gali kišti koją ir patreniruokite savo ištvermę, taip, ir būtent savo kantrybę ir atsiribokite šiandien nuo tų dalykų, kad po keletos metų ar jūsų sąskaita būtų pilnesnė, ar jūsų sveikata būtų geresnė, ar jūs ilgiau galėtumėt gyventi be skausmo savo kūne, taip, tai nuostabi korta būtent ir tokiems dalykams. Ir apskritai per šias 2 savaitės ieškokite harmonijos savo gyvenime. Bandykite pasiekti harmonijos, kai viskas yra balanse, viskam duodate pakankamai dėmesio, į viską pakankamai investuojate laiko, energijos ir pajaučiat pagaliau tą tokią vidinę harmoniją. Tai nuostabi korta ir kažkokiom tai dvasiniam praktikom ir taipogi meditacijom, kvėpavimam, jogai, viskas, kas, sakykime, padėtų jums sumažinti vidinį nerimą, taip, kurį daugelis iš mūsų turime kiekvieną dieną. Tai vėžiukai, nepamirškite saikingumo, aukso viduriuko, askezių ir kantrybės per šias 2 savaitės. Tai linkiu didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Ir taipogi nepamirškite apie ypatingą rudens pasiūlymą laukiantį jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai, pagrindinis įvykis liūtams spalio pilnaties laikotarpiu. Liūtai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito ta pati korta, kuri iškrito ir jaučiams, tai yra monetų 10. Na, 10 apskritai yra tam tikro rezultato gavimo korta, o monetų 10 rodo apie labai sėkmingą rezultatą, labai pelningą rezultatą, taip, tai yra aukštų finansų korta. Pas jūs gali atkeliauti didelė suma pinigų, jūsų statusas gali išaugti. Tai korta, kuri reprezentuoja aukštus finansus, tradicijas, viską, kas susijęs su šeima ir būtent tai, kas jungia šeimą ir pinigus. Tai gali būti šeimos verslas, sėkmingi paveldėjimo klausimai, kažkokie tai šeimos investiciniai draudimai, šeimos sėkmingas turto pardavimas, šeimos turto pirkimas sėkmingas. Galite gauti ilgalaikės perspektyvas, kurios bus naudingos ne tik jums, bet pereis iš kartos į kartą. Taip, būtent kas susijęs su tradicijom, su mūsų šaknim, ką mes galime perduoti iš kartos į kartą savo anūkam, proanūkiam ir tolimesniem kartom. Taipogi viskas, kas susijęs su šeima, taip, gali būti šeimos susibūrimas, giminių susitikimas, galbūt kartu susitiksite būtent išspręsti kažkokius tai turtinius klausimus. Arba gali būti vestuvės, šeimos pagausėjimas. Apskritai dažniausiai 10 reprezentuoja pinigus, kurie yra ne mūsų kaip asmenybių uždirbti, o į juos yra įtraukti kiti žmonės. Tai dažniausiai, pavyzdžiui, net jūsų finansinė situacija gali pagerėti per šias 2 savaitės ne dėl jūsų, o dėl to, kad, pavyzdžiui, jūsų vaikai sudarė sėkmingą sandorį, ar jūsų tėvų pajamos išaugo, ar jūsų antra pusė gavo paaukštinimą darbe. Taip, pinigai, kurie ateina per kitus pas jus, arba pinigai, kurie nėra jūsų,
bet jūs turite teisę juos valdyti, taip. Tai vat labai nuostabi korta jums iškrito, kuri reprezentuoja ir šeimos pozityvius įvykius, ir finansinę gausą, stabilumą tam tikrą, saugumą finansinį, taip. Ir tradicijas reprezentuoja, ir viskas, kas susijęs su mūsų šaknimis, giminė, proseneliais, ateities kartomis. Labai saugi korta, komfortiška korta, pilna tradicijų, gausos, ir ateina toks suvokimas, kad šeima yra vertybė, kad bendradarbiavimas yra vertybė, kad gera sveikata yra vertybė, tradicijos yra vertybė ir tam tikras fundamentas, stabilumas ir gebėjimas jį išsaugoti taipogi yra vertybė. Tai liūtai linkiu didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Taipogi, jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko ir taipogi nepamirškite apie ypatingą rudens pasiūlymą laukiantį jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms spalio pilnaties laikotarpiu. Na kągi, mergelės, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito didysis arkanas mirtis, kuri nereiškia fizinės mirties, tai yra transformacijų korta. Korta rodanti, kad vienas gyvenimo etapas pas jūs artėja į pabaigą ir tokiu būdu atsiras vietos naujai energijai atkeliauti į jūsų gyvenimą. Šita korta yra skorpionų ir šita korta reprezentuoja atgimimą, vat lyg feniksas pakyla iš pelenų, atgimsta iš pelenų, taip, ir atsiranda brandesnė jūsų versija, stipresnė jūsų versija, į jūsų gyvenimą ateina gražus naujas etapas. Pokyčiai gali būti įvairiausi. Kažkam tai gali būti išvaizdos transformacija, kažkam tai gali būti statuso pokyčiai, kažkam tai gali būti tam tikros situacijos, kurios pakeis kasdienę rutiną. Pradedat kažkur studijuoti, kasdienė rutina keičiasi. Gimsta vaikelis, kasdienė rutina keičiasi. Savo suaugusį vaiką jau išleidžiat savais keliais, taip jau jisai suaugo, vėlgi jūsų kasdienė rutina keičiasi. Nusprendžiate lankyti sporto klubą, keičiate mitybą, jūsų rutina keičiasi. Išeinate į pensiją, jūsų rutina keičiasi. Net jeigu, pavyzdžiui, jūs nepaliekate darbo, nenutraukėte kažkokiu tai savo senų ryšių, kurie jums jau nebenaudingi, taip, tai gali būti netgi, pavyzdžiui, kad pasiliekat savam darbe, bet vadovybė keičiasi, ar jūsų kolega išeina iš darbo, taip ateis kažkoks kitas žmogus, ar pavyzdžiui jūsų kaimynai, prie kurių buvot prisirišę, taip išsikrausto ir atsikraustys kažkokie tais nauji. Galbūt tai yra persikraustimas į kitą šalį, į kitą miestą, į kitą lokaciją, taip, vat viskas, kas jum asocijuojasi su žodžiu transformacija. Tai yra labai nuostabi korta, kuri rodo, kad tuoj į jūsų gyvenimą ateis naujas etapas, kuris bus jums labai įdomus, motyvuos jūs, įkvėps, taip, ir jūs pamatysite, kad jūs tapote dar brandesni, dar išmintingesni ir stipresni, negu apie save kažkada tais manėte. Tai labai nuostabi korta, kilkite kaip feniksai iš pelenų ir mergelės labai mėgsta kontroliuoti situaciją, taip, joms yra nekomfortiška, jeigu jos nežino 10 žingsnių į priekį, taip, kas gali nutikti. Tai šiuo atveju mirties korta įrodo, kad greičiausiai jūs nežinosite, koks bus 3., 4., 5 žingsnis, taip, bet jūs turite pasikliauti, kad dabar yra labai svarbu uždaryti visas duris, uždaryti viską, kas jau jum nebenaudinga, kas yra jūsų gyvenime, taip, paleisti visą tai ir paleisti tą kontrolę ir jūs pamatysite, kaip gyvenimas atneš į jūsų gyvenimą kažką labai gražaus, pozityvaus ir naujo.
Tai mergelės linkiu Jums didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Na, o jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Ir taipogi nepamirškite apie ypatingą rudens pasiūlymą laukiantį jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms spalio pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito monetų septynetas. Monetų septynete dažniausiai mes matome vyruką, kuris pasėjo medelį ir gali jau skinti pirmuosius vaisius, bet tai yra korta, kuri yra labai lėta ir kviečianti jūs nesiimti kažkokių tais rizikingų, skubotų veiksmų, o labiau kurti strategiją, analizuoti, ką jūs jau turite, ypatingai viskas, kas liečia jūsų finansinę situaciją, karjerą, taip. Šita korta rodo, kad jeigu iki šio momento jūs dėjote pastangas, tai jūs jau galite matyti tuos pirmuosius savo rezultatus, pirmuosius vaisius. Neišsigąskite, derlius bus dar skanesnis ateityje, bet labai svarbu, kad jūs nenuleistumėte rankų dabar. Vienintelis dalykas, ką jums dabar vertėtų padaryti, tai yra, labai atsakingai išanalizuoti, kas dabar vyksta jūsų būtent finansiniuose reikaluose, karjeroje ir ko jūs norite pasiekti ir ar priemonės, kurias jūs taikėte, yra tikrai pačios nuostabiausios, pačios efektyviausios, taip. Tai reiškia, nepamirškite savo to didžiausio tikslo, bet apmastykite, sakykime, ar tie įrankiai, kuriuos jūs iki šiol naudojote, ar tie įrankiai yra patys efektyviausi. Galbūt reikia pakeisti tam tikrus įrankius, ar galbūt reikia pakeisti šiek tiek trajektoriją, taip, kad savo rezultato galėtumėt pasiekti greičiau. Taip, mes čia matome daug kelių ir kiek jau nueita ir kiek dar reikia šiai merginai nueiti, taip, vyksta analizė. Tai va šita korta sako, nemeskite kelio dėl takelio, taip, tai yra etapas, kai reikia daug kantrybės. Tikėkite, kad ateityje jūs gausite nuostabų rezultatą. Aišku, reikia kiekvieną dieną dėti tam tikrus žingsnius, taip žengti žingsnius, bet jeigu jūs juos žengiate, tai nepergyvenkite, jūs gausite tą rezultatą, bet yra tam tikras kantrybės laikotarpis, laukimo laikotarpis, taip. Nei mes namo galim per naktį pastatyti, nei medelio užauginti, nei milijonų užsidirbti mes per naktį negalim. Tai va čia šita korta, vėlgi kaip ir daugeliu kitų zodiako ženklų, šį kartą pilnaties laikotarpis atneša labai tokią ramią energetiką, kuri visiems sako, kad turėkite kantrybės, tikėkite tuo, ką jūs darote ir su laiku jūs gausite viską, ko tik tai troškote, taip. Tai nepamirškite išanalizuoti būtent, kas vyksta su jūsų finansais, ar jūs patenkinti, ar jūs norėtumėt kažko tais geresnio, kaip jūs galite pasiekti tų aukštesnių finansų, kažkam tai gali būti studijos, kažkam tai gali būti persikraustimas į kitą lokaciją, kažkam tai gali būti profesijos keitimas, kažkam tai gali būti savo verslo atsidarimas, taip. Kažkam tai gali būti naudingų pažinčių ieškojimas. Tai vat pamastykite, kokie yra jūsų tikslai ir ar jūsų priemonės yra būtent pačios naudingiausios jūsų situacijoje. Bet svarbiausia, nemeskite kelio dėl takelio, taip. Turėkite galvoje tą savo pagrindinį didžiausią tikslą, didžiausią svajonę ir mąstykite, ką reikia daryti šiandien, kad po kažkokio tam tikro laikotarpio jūs gautumėte tą savo rezultatą. Tai svarstyklės jūsų raktiniai žodžiai būtų kantrybė, analizė, strategijos kūrimas ateičiai ir maži žingsniai kasdien, kurie
privestų jūs prie to sėkmingo jūsų rezultato. Tai svarstyklės linkiu jums didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, tai nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Ir taipogi nepamirškite apie rudens ypatingąjį pasiūlymą laukiantį jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes, kaip visada, susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams spalio pilnaties laikotarpiu. Skorpionai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. O jūs šį kartą tandeme kartu su mergelėmis, jums abiems iškrito ta pati korta, mirties korta. Mirties korta, nepergyvenkit, nereprezentuoja fizinės mirties. Tai yra būtent skorpionai jūsų korta. Taip, mirties korta reprezentuoja atgimimą, transformacijas, būtent tą prisikėlimą kaip feniksų iš pelenų. Na, skorpionai, jums tai yra įprasta kasdienybė, jūs labai dažnai esate linkę išbraukti iš savo gyvenimo žmonės, situacijas, kurie jums yra nebenaudingi, būtent tokiu būdu atlaisvinant vietą naujai energijai, kažkokiem tai sėkmingiam pokyčiam, tai perspektyviom naujom pradžiom. Tai sakykime, aš manyčiau, kad jūs nebūsite labai jau išsigandę šios energetikos, man šita korta labai patinka. Ir visada šios transformacijos būna į gerą. Taip, mirties korta rodo, kad greičiausiai kažkoksai tai gyvenimo etapas pas jūs jau atkeliauja į pabaigą ir jūs turite paleisti tai, kas eina į pabaigą, nebandyti įsikibti į tai. Šitas pokytis anksčiau ir vėliau turėjo ateiti, taip. Ir čia gali būti įvairiausios transformacijos, išvaizdos pokyčiai gali būti. Gali būti, kad nusprendžiate persikraustyti, išeiti iš darbo. Viskas, kas gali pakeisti jūsų kasdienę rutiną, taip. Išeinate į pensiją, studijos baigėsi, pradeda dirbti, gimsta vaikelis, rutina keičiasi. Persikraustot į kitą miesto galą ar į kitą šalį, rutina keičiasi. Nusprendėte keliauti į sporto klubą ar sveikai maitintis, vėlgi rutina keičiasi. Nusprendėte išbraukti iš savo gyvenimo tam tikrus žmonės, irgi rutina keičiasi. Jeigu jūs nieko nesiruošiat atsisakyti ar kažką tais keisti, tai gali būti, kad jūs vis tiek tos transformacijos pakeis, kad ir, pavyzdžiui, neišeinat iš darbo, bet vadovybėje kažkas keičiasi, taip, ar strategija įmonės keičiasi, ar vadovai patys keičiasi, ar, pavyzdžiui, jūsų kolega, į kurį jūs visada rėmėtės, išeina, taip jūs suprantat, kad dabar darbe viskas bus kitaip, ar, pavyzdžiui, rimti pokyčiai jūsų šeimos narių ir būtent šeimos narių pokyčiai turės įtakos ir jūsų kasdieniai rutinai, taip būtent kaip jūs gyvenate. Galbūt planuojate jau išeiti iš samdomo darbo ir atsidaryti kažkokią tai savo individualią veiklą, taip įkurti verslą. Galbūt nusprendžiate pakeisti profesiją, taip. Na, kažkokios tai transformacijos pas jūs atkeliauja ir kad ir kas išeis iš jūsų gyvenimo, tai lengvai visą tai paleiskite, o kadangi jūs esate skorpionai, tai manau, kad jūs patys kažką tais ir išmesite, išbrauksite iš savo gyvenimo. Jum jau kam, bet jums tai nėra sudėtinga padaryti, jūs puikiai suprantate, kokie žmonės ir kokios situacijos verti jūsų laiko, o kas visiškai neverti jūsų laiko. Ir jūs apskritai puikiai suprantate, kam jūs nenorite net leisti būti šalia savęs, taip, kas visiškai to nenusipelno. Tai bet kokiu atveju kažkas tai naujo, sėkmingo jūsų laukia po to, kai uždarysite tam tikrą gyvenimo etapą. Kaip ir mergelė minėjau, gali būti net pavyzdžiui, kad
Kaimynai išsikrausto, taip, pavyzdžiui, jūs su jais turėjote labai artimą ryšį, o jie paima ir išsikrausto. Ir vėlgi jūsų rutina keičiasi, galbūt kažkas tai naujas taip ten įsikraustis ir vėl jūs, pavyzdžiui, susikursi dar stipresnį ryšį. Tai visada gyvenam pagal tą logiką, kad jeigu norim kažkokių pokyčių, tai pirma atsisakom visko, kas jau mums nebetarnauja. Ir tokiu būdu mes atlaisvinam vietą savo gyvenime ir į tą vietą atkeliauja nauja energetika, taip? Niekada nelaukit, kad ant jūsų šitos senos energetikos kažkas tai naujo ir perspektyvaus ateis. Ne, dažniausiai mums reikia pirmą atsisveikinti su visais senais dalykais ir tada ateina kažkas naujo. Tai netgi gali būti, pavyzdžiui, būsto kažkoksai tai remontas, taip, kažkokios tai transformacijos. Tai skorpionai linkiu didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą ir taipogi, jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na ir taipogi nepamirškite apie ypatingą rudens pasiūlymą, kuris laukia jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai – pagrindinis įvykis šauliams spalio pilnaties laikotarpiu. Šauliai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito monetų riteris ir šita korta sako, kad nuoseklumas, atsakomybė ir kantrybė ves jūs prie sėkmės. Tai šita korta jūs kviečia sutelkti dėmesį į praktinius žingsnius, kuriuos galite daryti kiekvieną dieną ir kurie galiausiai jūs atvestų prie tos ilgalaikės naudos ar atvestų jūs prie tos svajonės, kurią turite savo galvoje, taip. Šauliai, jūs esate ugnies ženklas ir jūs linkę būti impulsyvūs, elgtis vedini aistros, taip. Bet šita korta kaip tik yra labai žemiška, tai yra monetų riteris, šitas riteris yra vienas lėčiausių, kuris prieš imantis kažkokio tai tikslo jį labai gerai apsvarsto visus už ir prieš, bet jeigu jau pradėjo eiti to tikslo link, tai niekas jo išmušti nuo to tikslo, sakykime, negali, taip. Ir jūsų bus toks tikslas, kad turėkite kantrybės, apskritai, kiek jau ženklų kortų ištraukiau, tai vos ne visiems yra pabrėžiamas vienas ir tas pats raktinis žodis, tai yra kantrybė. Nieko impulsyvaus, taip, viskas apskaičiuota, racionalu ir kažkokios tai pastangos, ką jūs galite daryti kiekvieną dieną, kas jūs atvestų prie to nuostabaus rezultato. Tai šita korta gali rodyti, kad pavyzdžiui, jeigu ilgą laiką dirbote ir siekėte savo svajonės, tai kaip dirbote, taip ir toliau dirbsite. Jeigu jautėte, kad nebuvo tam tikro pasistumėjimo finansiniuose reikaluose, tai per šias 2 savaitės jūs galite pajausti, kad tas pasistumėjimas atėjo. Aišku, šitas riteris yra lėtas, bet jūs jau galėsite pajausti tam tikrą kažkokią tai apčiuopiamą naudą, taip? Ar pavyzdžiui, šitas riteris gali rodyti, kad jūs studijuojate, jūs jau pajausite, kad pagaliau suprantate, kas vyksta tose studijose, kad jau sukaupėte gana nemažai žinių, galbūt net ir praktiškai jas galite panaudoti, taip? Jeigu ilgą laiką dirbote, jūs galite pamatyti, kad jūsų įgūdžiai labai pagerėjo, kad, pavyzdžiui, darbdavys ar kolegos jau mato jūs kaip tokį pavyzdingą darbuotoją, taip, į kurį gali ir kiti lygiuotis, galbūt jau jūs galite kažką tais apmokyti, taip, duoti patarimų kažkam tais. Na, bet jūs jausite, kad jūs po truputį einate savo to tikslo link, taip, ir kad ir kaip nuobodu bebūtų, ar gali pas jūs ateiti tokios dvejonės, abejonės, ar čia tikrai gausiu aš kažkokios naudos, ar aš einu teisingu keliu, tai jūs einate teisingu keliu, bet vėlgi raktinis žodis numeris 1 tai yra kantrybė ir maži žingsneliai kasdien
kas atneš daugiau naudos negu vieną kartą į mėnesį kažkoksai tai drebinantis žingsnis, taip, kuris jums tiek naudos neduos, kaip duos būtent tokie atsakingi, stabilūs, užtikrinti maži žingsneliai kiekvieną dieną. Tai vat viskas, kas liečia finansinius reikalus, turtinius reikalus, karjeros, savirealizacijos reikalus, net jeigu meilės tai reikalai bebūtų, taip, vėlgi jūs turite ieškoti, kaip sutvirtinti savo santykius per apčiuopiamus dalykus, per materialius dalykus, taip. Galbūt reikia persikraustyti gyventi kartu, galbūt jūs planuojate savo biudžetus sujungti į vieną, taip. Kaip jūs galite sukurti daugiau saugos, daugiau bendrystės savo santykiuose, taip, ar tai yra vestuvės, ar tai yra šeimos pagausėjimas, ar tai yra kažkokio tai bendro turto įsigijimas, kažkas žemiško, apčiuopiamo, kas gali sukurti tą saugumą santykiuose. Na ir vėlgi, jeigu tai yra finansai, karjera, pamastykite, ar pakankamai taupote kiekvieną mėnesį, ar kažkur investuojate savo pinigus, ar teisingai paskirstėte visą savo biudžetą. Ar nėra taip, kad jūsų išlaidos viršyje pajamas, taip, ar jūs neinate į minusą, kokie reikalai su skolomis, leasingais, taip, ar neturite jų per daug, ar viską galite susimokėti, galbūt atėjo laikas pamastyti apie refinansavimą, taip. Ar jūsų karjera jums teikia džiaugsmą, ar jinai turi tam tikrų perspektyvų ateityje, galbūt jums trūksta kažkokių tais įgūdžių, kurie jau šiuolaikinėje visuomenėje yra labai būtini ir svarbus, tai vat pamastykite apie tuos žingsnelius, taip, galbūt reikia kažko pasimokyti, galbūt reikia kažkokius tai ryšius sutvirtinti, galbūt reikia kažkur tais persikraustyti, galbūt reikia daugiau pinigų taupyti, daugiau pinigų investuoti. Apskritai korta taipogi rodo ne tik pinigus, bet ir sveikatą. Pamastykite apie savo sveikatą, ką jūs darote kasdien, kas gali išlaikyti jūsų sveikatą tokią, kokią turite dabar, arba bent jau jos nepabloginti, taip. Ar darote tempimo pratimus, ar bent jau pusvalandį pasivaikštote per dieną, ar nors šiek tiek kažkaip tais treniruojate savo raumeninę masę, taip. Ar prisižiūrite būtent savo mitybą, vat pamastykite apie visus šitus dalykus, ką kasdieną galite daryti, kas jūsų per daug nenuvargintų, taip, tai gali būti netgi 10, 15, 20 minučių per dieną, bet kas ilgalaikiame laikotarpyje jums duotų labai didelės naudos, taip, tai vat jums šios 2 savaitės yra labai naudingos, kad jūs pagalvotumėt būtent apie tą nuoseklumą, atsakomybę ir kantrybę, kuri atvestų jūs prie jūsų sėkmės, prie jūsų išsvajoto rezultato. Tai šauliai, linkiu jums didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Na ir taipogi, jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Ir taipogi nepamirškite apie ypatingą rudens pasiūlymą laukiantį jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai – pagrindinis įvykis ožiaragiams spalio pilnaties laikotarpiu. Ožiaragiai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. 10 ženklas ir visiems 10 ženklų kažkodėl iškrito kortos, kurios susijusios su kantrybe, su lėtu ėjimu, su apmąstymais, jausmais, emocijom, mažai yra tos skubumo energetikos, rovimosi į priekį, tai jūs neišimtis, jums iškrito labai emociškai pozityvi korta, tai yra taurių 10. Taurių 10 yra pats paskutinis mažasis arkanas, aukščiau 10 jau nėra ir tai yra emociškai labai pozityvi korta. Pilnatvės korta, nuostabaus rezultato korta, taip.
Ypatingai nuostabi korta santykiams, ar šeimos santykiams, ar darbiniams santykiams, visiškai nesvarbu, taip, ryšiai, emocinis pasitenkinimas, ramybė, harmonija. Taurių 10 dažniausiai reprezentuoja šeimą arba bent jau porą, du asmenis, taip, kai abudu 100% atiduoda savęs santykiams, kai yra toks stiprus tandemas žmonių ir jie kartu gali nuversti kalnus. Jeigu antros pusės neturit, tai gali būti nuostabus susitikimas su šeima, šeimos susibūrimas, šeimos šventės, kur irgi pajausite, kad šeima jums yra stipri vertybė. Na, o jeigu nei šeimos, nei santykių tema jums nėra aktuali, tai reiškia, pas jūs bus kažkokia tais kita proga labai pasidžiaugti. Tai yra puikūs rezultatai, gali būti ir darbe puikūs rezultatai. Tiesiog jums patiems tai bus didžiulis džiaugsmas širdyje, didžiulė pilnatvė širdyje. Net jeigu tai bus susijęs su darbu, jūs jausite tą emocinę pilnatvę. Galbūt jūs gausite kažkokį tai paaukštinimą, kurio jūs labai troškote, nes jums ta veikla įdomi, taip. Galbūt kūrybiniai projektai jums atneš nuostabų rezultatą. Galbūt jūs kažkas labai įvertins, pagirs, jūs jausitės viso to nusipelnę, taip, jūsų savivertė, pavyzdžiui, gali pakilti taip į kitą lygį. Statusas gali pakilti, jūs galite turėti pakankamai laiko pasirūpinti savimi, atsipūsti, pasimėgauti momentu čia ir dabar, kažkokia tais harmonija, džiaugsmas, ramybė, pilnatvė, saugumas, stabilumas, taip. Tai vėlgi kažkam iš jūsų gali būti sėkmingas rezultatas, kurio jūs siekiate. Kažkam tai gali būti stiprus ryšys su antraja puse, galbūt net perėjimas į kitą lygį santykiuose, taip, į lygį, kur yra daugiau pasitikėjimo, kur yra daugiau emocinio ryšio, taip. Kažkam tai bus nuostabus tandemas darbo santykiuose, ar tai su kolega, ar tai su darbdaviu, kad jūs rasite bendrą kalbą. Kažkam tai gali būti šeimos pagausėjimas, visi pozityvūs reikalai, situacijos susijusios su šeima, taip. Galbūt kažkokie tais nuostabus įvykiai bus pas jūsų vaikus, jūs džiaugsitės už juos. Galbūt nuostabus įvykiai jūsų partnerio gyvenime, jūs džiaugsitės už tą partnerį. Galbūt jūsų tėvų gyvenime kažkokie nuostabus įvykiai. Na, viskas, kas susijęs su šeima, kūryba, apskritai santykiais, ryšiais, ypatingai emocijomis, jausmais, kažkas labai bus gražaus, nuostabaus ir privers jūsų širdį tiesiog džiaugtis, jūs jausite pilnatvę, harmoniją savo širdyje ir didžiulį pasitenkinimą. Tai ožiaragiai, linkiu didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, tai nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Ir taipogi nepamirškite apie ypatingą rudens pasiūlymą laukiantį jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes, kaip visada, susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams spalio pilnaties laikotarpiu. Vandeniai, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Jums iškrito vėlgi labai jausminga, graži korta taurių šešetas. Taurių šešetas viena iš tų kortų, kuri reprezentuoja praeitį, nostalgiją apie praeitį, žmonės iš praeities, lokacijas iš praeities. Kažkas per šias 2 savaitės gali jums labai stipriai priminti apie praeitį. Ar sutiksite buvusią meilę, ar patys kažkam iš praeities nuspręsite parašyti, ar sutiksite savo mokytoją, dėstytoją, ar nukeliausite į savo vaikystės kažkokią tai vietą, ar pažiūrėsite filmą iš praeities, pasiklausysite senų dainų, galbūt netgi turėsite naują projektą su žmonėmis iš praeities, taip, galbūt grįšite į seną darbo vietą, vėl susitiksite su savo buvusiais darbdaviais ar kolegomis,
puikus metas išanalizuoti praeitį, pamąstyti, ką dabar jūs darytumėt kitaip, o galbūt ką darytumėt taip pat. Na ir taipogi tai ne tik praeities korta, bet ir dviejų žmonių korta, emocinės šilumos korta. Labai dažnai joje reprezentuojamas berniukas, kuris įteikia mergaitei puokštę gėlių. Tai ne šiaip sau berniukas ir mergaitė, taip, tai yra būtent vaikystės prisiminimas, bet tuo pačiu tai yra labai šiltas dviejų žmonių ryšys. Tai per šias 2 savaitės galbūt jūs nuspręsite kažkam tais padovanoti dovaną ar kažkam skirti labai daug savo dėmesio, taip. Arba kažkas atkeliaus pas jus ir gali, pavyzdžiui, pakviesti į pasimatymą, gali pasakyti labai malonų netikėtą komplimentą, gali jūs prisiminti, parašyti žinutę, paskambinti, arba galite gauti iš kažkieno tais kažkokią tai malonę dovaną, taip. Tai yra labai maloni korta, kur 2 žmonės mėgaujasi tuo ryšiu, nori parodyti viens kitam dėmesį. Tai kažkam iš jūsų tai gali būti žmogus iš praeities, o kažkam gali būti net ir perspektyvios, naujos pradžios, nauji santykiai, taip, su jums visiškai naujais žmonėmis, kurių jūs dar nepažįstate. Tai vėlgi emociškai labai pozityvi korta ir vėlgi jau 11 zodiako ženklui iškrenta lėta korta, jausminė korta susijusi su emocijom, jausmais, taip. Nebuvo dar nei vienos labai greitos intensyvios kortos, tai panašu, kad šias 2 savaitės visi zodiako ženklai jaus tokią ramią, kantrią energetiką, taip, kai reikės daugiau skirti dėmesio savo jausmams, emocijoms, vidiniui pasauliui, o viskas, kas vyks išorėje, turės būti šiek tiek lėtesnėme tempe, taip, kiekvienas žingsnis turės būti labai gerai apgalvotas, stabilus, ramus ir praktiškas. Tai vandeniai, linkiu jums labai pozityvių prisiminimų, nostalgijos ir galbūt netgi kažkokių tais malonių, naujų, užsimezgusių ryšių. Tai didžiausios jums sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą. Jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagyrimo mygtuko. Na ir taipogi nepamirškite apie ypatingą rudens pasiūlymą laukiantį jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims spalio pilnaties laikotarpiu. Na kągi žuvytės, pasižiūrėkime, kasgi jums iškrito. Kardų šešetas, taip, jūs paskutinis zodiako ženklas ir jau pilnai 100% galiu patvirtinti, kad visiems ženklams iškrito labai ramios kortos. Šį kartą, jeigu tai bus fiziniai veiksmai, tai visiems jie turės būti labai logiški, labai pasverti, apskaičiuoti, lėti ir tvirti. Ir daug per šias 2 savaitės visiems ženklams teks padirbėti su savo vidumi, su savo emocijomis, su savo jausmais ar kažką tais palikti. Tai vat jūsų atveju jums iškrito kardų šešetas ir mes matome kažkur tais išplaukiantį vyrą. Tai vėlgi reikės padirbėti su savo vidumi, su savo emocijomis ir būtent šita korta jums sako, leiskite savo išplaukti iš audros, naujas krantas jau horizonte. Ir šita korta per pilnatį kviečia jūs pasitikėti procesu ir eiti pirmyn, net jei kelias dar ne visiškai aiškus. Šita korta dažniausiai reprezentuoja žmogų, kuris palieka toksiškumą, tai yra perėjimo į kitą lygį korta, tai yra perėjimo iš audros į ramybę korta. Tai yra pasirinkimas nebūti dramoje, o iš jos išeiti, palikti tą dramą. Tai gali būti etapas, kai jūs suprantate, kad reikia pamiršti senas nuoskaudas ir eiti į naują etapą pilnai atvėrus širdį, pilnai pagijus, taip, tai vat yra tam tikras emocinio gijimo etapas.
Tai kardų šešetas kažkam iš jūsų gali rodyti kelionę, vat būtent pagal iliustraciją, taip vyras kažkur plaukia. Jūs galite kažkur tais keliauti arba persikraustyti, taip. Kitiems iš jūsų šita korta rodys, kad galbūt jūs nutrauksite su kažkuo ryšius, dėsite va tą paskutinį tašką, taip. Galbūt kažką tais užblokuosite, galbūt nuspręsite su kažkuo nebebendrauti, galbūt jūs išeisite iš darbo, galbūt jūs nuspręsite nutraukti ryšius su toksiškais draugais, ar galbūt pas jūs darbe buvo labai toksiška aplinka, taip. O galbūt jūs savyje laikėte daug nuoskaudų ir per šias 2 savaitės būtų nuostabu, jeigu jūs paimtumėt, sakykime, popieriaus lapą ir kiekvienam va tam va žmogui, kuris jums padarė kažką nemalonaus, parašytumėt laišką. Labai nuoširdų atvirą laišką. Galite pradėti su tam tikra neapykanta viskuo, kas yra jūsų viduje, taip, kad kaip tu taip galėjai, aš pas tave su atvira širdimi, o tu man taip ir anaip. Ir galiausiai tas laiškas turi pereiti į tam tikrą suvokimą, padėką, nuoširdžią padėką, suprasti, kad jeigu tas žmogus nebūtų padaręs jums skaudą, jūs galbūt neatsirastumėt, nebūtumėt toje vietoje, kurioje jūs esate dabar, o galbūt jūs neišmoktumėt labai svarbios pamokos. Tai parašykite tokį laišką ir po to ar galite suplėšyti ir išmesti, ar galite sudeginti, taip, ar kažkaip kitaip atsikratyti to laiško, bet jums turi po to labai stipriai palengvėti. Tai čia yra vienas iš tokių būdų, kaip jūs galite emociškai išsilaisvinti nuo to skausmo, taip. Nes kol jūsų viduje yra daug to negatyvo ar savęs gailėjimo ar pykčio, tai jums gali atnešti daug sveikatos problemų, kurios atrodo tiesiog išdygo kaip iš niekur, taip, ir kurias sunku gydyti ir neaišku, kokios priežastis tų ligų. Ir taipogi ta energetika jums trukdo keliauti į kažką naują ir ta energetika užima visą vietą jūsų gyvenime. Kol jūs nepadarysite tuščios vietos, tol negalės nauja energija pas jūs atkeliauti, taip. Tai vat pilnatis dažniausiai deda tam tikrą tašką, taip, tai yra va tas jau prisirpęs mėnulis, taip, kuris atneša tam tikrą aiškumą į situaciją, deda taškus, kažką tais nutraukia. Tai vat, kad ir kokia gyvenimo sritis būtų, bet tai yra tam tikro perėjimo į kitą lygį korta, taip, kelionė iš chaoso į ramybę, iš emocinės audros į aiškumą, tai yra gijimo procesas, taip. Išeinam iš sunkumų, keliaujam į naują pradžią, tiek vidinę emocinę kažkokią, tiek išorinius kažkokius tai naujus pokyčius. Tai vat per šias 2 savaitės yra labai nuostabu palikti užnugaryje kažką tai seno, taip, kažkokius tai rūpesčius, kažkokį tai skausmą. Pas jūs turi ateiti tas perėjimas į šviesesnį gyvenimo etapą, taip. Kelionė link ramybės, tiek vidinės, tiek išorinės. Tai darbe gali būti, kad jūs išeisite iš veiklos, kuri jums kelia stresą, gali būti, kad jūs jau keliaujate link naujo projekto, ar jūs norite pakeisti savo aplinką, tai yra persikraustimas, taip, lokacijos pokyčiai gali būti, santykiuose gali būti emocinis gijimas, taip, gali būti išsiskyrimas, kažkam gali būti atsiribojimas laikinas, kažkam gali būti susitaikymas, bet jeigu jau taikysitės, tai širdyje nuoskaudų nebeturi būti. Kad jūs nenorėtumėte tam žmogui keršyti, taip, ar kad nebevirtumėte tose savo pykčio sultise. Turi būti jau tuomet tokia kelionė iš skausmo į supratimą, empatiškumą, kodėl žmogus pasielgia taip, kaip jisai pasielgia. Tai vat labai svarbu, kad jūs per šią pilnatį pereitumėt į naują etapą. Kažkam tai keisis išorinės aplinkybės, taip, o kažkam reikia bent jau padėti tam tikrą tašką savo viduje, taip, ir viena geriausių praktikų būtent yra laiško parašymas. Tai parašykite ilgą laišką. Nuostabu būtų, jeigu berašant laišką pravirksite, taip, tai jeigu pradėsite verkti, tai pilnai išsiverkite, rašykite. Ir tos mintis nebūtinai turi būti kažkokios tai išreikštos ilgais sakiniais, tai gali būti padrikos mintis, keliais žodžiais, taip,
sakiniai iš kelių žodžių, bet esmė, kad jūs tiesiog išlietumėt ant lapo tą emociją, kuri visą laiką buvo jūsų viduje ir galiausiai iš jos išsivaduotumėt. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės spalio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą ir taipogi, jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, tai nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Ir nepamirškite apie rudens ypatingą pasiūlymą laukiantį jūsų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.